skraido patelės. Jauniklė. Vėlyva visiškai. Abi vėlyvos jauniklės. Vėgas stebi teritoriją. Vėga ne, negalima. Ne, ne. Negalima. Gerai. Nesileidžia dar. Galvojau, nufilmuosiu nusileidimą. Turėtų neužilgą jau tūptis. Pradeda snyguriuoti. Niaukiasi dangus. Nusileis, tada eisiu. Duosiu lesti paukščiam. Ir viskas jau, 15:24.
tai vienas atskrenda. Leistų mano šį rytą. Na, reiks skaičiuoti. Pavargęs paukštis. Štai jis atsilieka. Jaunikliai. Einam. Lesa sniegą. Štai mano veislinis patelis. Nežinau, kiek čia matysis, tamsoka. Nedaug šitų patelių. Vana beržinė. Rimondo Chmeliausko, Šviesi, Artūro Mikulionio Olandų, Tadas Vensiūno kraujų iš Rolando Janseno, Šviesi Beržinė, Raudona taip pat rūdė iš Tadas Vensiūno, Roland Jansens, Günterio Prangės, alyvinė ir taip toliau. Tai čia patelės. O štai čia patinukai, kuriuos jau rodžiu.
Maskvoje patelės jau suleido. Taip pat patelės sulindę, truputį papyliau. Patinukai lesa. Dabar eisiu papilsiu vidu. Šiandien lesalas su daržovėm ir vaisiais. Brokeliai, morkos, obuoliai, svarainių obuoliukai ir moliūgai.